Nemažai žmonių galvoja, kad BMW logotipas reiškia baltą sraigtą mėlynam dangui. Visgi kažkada šitas gamintojas gamino variklius lėktuvams. Bet taip nėra. Baltai mėlynas logotipas tai yra duoklė gimtai Bavarijos žemėj, kurios vėliava būtent ir yra mėlynai baltos spalvos. Na, o šiandien mes išbandom 2019 metais pagamintą BMW X3. Po kapotu benzininis 2 litrų darbinio tūrio variklis su 184 arklio galiom, kombinuotas jis su automatinė pavarų dėže ir visų varomų ratų pavara, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 166 gramam vienam kilometrui. Toks BMW X3 turi 3 skirtingas kartas. Pirmoji startavo 2003 metais ir buvo gaminama iki 2010. Būtent 2010 atsirado antroji karta, kuri pasibaigė 2017, o 2017 startavo štai ši trečioji karta, kokią ir matote šalia manęs. Ja ir iki šiol galima nusipirkti naujų automobilių pardavimo vietose, tiesa truputėlį pasikeitęs bus automobilis, nes 2021 metais gamintojas išleido faceliftą. Ieškant tokio modelio savo, jį galima būtų rasti su 15 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias būtent toks, kokį turim šiandien, 2 litrų benzinas su 184 arklio galiom. Pats galingiausias taip pat benzinas tik jau bus 3 litrų ir turės 382 arklio galias. Iš esmės variklių gamoje galima rasti tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir plug-in įkraunamų hibridų. Na, jeigu jums patinka BMW X3 paskutinės kartos ir norėtumėt pačios sportiškiausios jo versijos, automobilis vadinsis nebe X3, o X3M. Turės 3 litrų darbinio tūrio turbininį benzininį variklį ir net 510 arklio galių. Tai taip pat ir saugus automobilis, nes 2017 metais Euro NCAP saugumo vertintojai davė jam maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą. Todėl, jeigu jo ieškot savo, užsukit į autoplius.lt. Turim tikrai nemažai šių automobilių skelbimų, pagrinde rinkoje dominuoja benzinai ir dyzeliai, bet galima šiuo metu rasti ir keletą įkraunamo hibrido variantų. Lyginant su antrąja karta, automobilis bene labiausiai pasikeitė iš priekį ir iš tikrųjų tapo šiek tiek modernesnis. Susiaurėjo pagrindiniai žibintai, taip pat pasikeitė dienos LED forma, rūko žibintai iš apvalių tapo pailgais stačiakampiais ir žinoma, padidėjo vidurinės grotelės. Automobilių ilgis 4,71 m, ne taip ir mažai, prošvaisa beveik 21 cm, kas leis automobiliu šiek tiek nuvažiuoti nuo asfalto. Iš detalių turim tamsintus langus, šiek tiek chromo aplink juos, stogo bagažinės laikiklius ir orui praeiti skirtą angą, kuri iš tikrųjų nėra orui praeiti skirtą angą, tai yra tiesiog priklijuotas plasmasės gabalas. Na, o gale lyginant su antrąja karta pasikeitimų mažiau, bene pats ryškiausias, tai taip pat susiaurėja galiniai žibintai, ir jose atsirado dienos ledai. Įsėdus vidumus pasitinka pakankamai prabangus ir toks stilingas interjeras. Čia vyrauja tamsi spalva, juodos lubos, juodos sėdynės, juoda centrinė konsolė, ant kurios dar turim šiek tiek ir sidabrinės spalvos tokių lyg ir matinių apdailų. Bet bent jau man bendras vaizdas atrodo pakankamai gerai. Pasižiūrėkit į medžiagų kokybę. Tai vietos, kur dedu alkūnės labai minkštos. Oho, tik tai gaila, kad negalima šiek tiek pasiaukštinti porankio ir tą alkūnę pasidėti aukščiau. Toliau, čia irgi minkštos detalės, tik ten, kur eina LED juosta, jį jau truputėlį apsitrynusi. Toliau, čia minkšta. Ir čia minkšta. Ir net, oho, ir čia nėra kietos labai plasmasės, kaip įprastai būna. Pažiūrėkime, kokia čia situacija. Čia ko gero galėčiau išjudinti visą automobilį ir nieks čia neįdėtų. Puiki kokybė. Serinė šį kartą turim tokias neblogai prilaikančias iš šonų. Jos tikrai nėra pačios minkščiausios, bet nežinau, tas kietumas ko gero ilgoj kelionėj būtų labai sveika nugarai. Toliau turim vietą prasilgint kojam pasidėti trupiniam ir plaukam. Šį kartą gaila to serinė nėra valdomos elektra, nėra šildomas, nėra vedinamos, bet tokiam automobilį visos tos funkcijos galėtų būti. Kaip ten bebūtų, šį kartą jos keliasi, leidžiasi, elektra išsipučia šitą vietą skirtą nugarai truputėlį išlenkti, stumdosi pirmin, atgal ir aišku labai labai patogiai atlenkus vieną rankinėlę reguliuojasi ir atlošas, kas man iš tikrųjų patinka. O pačią sėdėjimo poziciją patogiai atradau iš tikrųjų labai greitai.
Dabar pereikim prie multimedijos. Kaip matote, ji iš tikrųjų didelė, tai yra 10 colių įstrižainė, tai viską matysi tikrai puikiai. Navigacija, Bluetooth sąsaja, Apple CarPlay bus jau standartiniai komplektacijai. Kas įdomu, tai Apple CarPlay buvo nuo pat pradžių 3 kartos X3, Android Auto atsirado tik apie 19-20 metus. Veikimo greitis geras, raiška gera, vizualizacijos gražios. Jeigu senoji BMW sistema multimedijos buvo gera, tai šita yra dar geresnė iš tikrųjų. O valdyti viską galima tiek lietimui jautriu ekranu, tiek ir ratuku esančiu štai čia. Ir ko gero būtent ratukas vairuojant bus netgi patogesnis valdymo būdas. Dabar apie galinio vaizdo kamerą pakalbėkim. Tai galinio vaizdo kamerą šį kartą turim tik tai vieną, priekyje neturim ir 360 laipsnių kameros, bet tai galėtų būti tokiame automobilyje. Ką turim šį kartą, tai parkavimo jutiklius priekį, parkavimo jutiklius gale ir galinio vaizdo kamerą, kuri iš tikrųjų labai geros kokybės, piešia linijas, netgi praneša, kad atsiranda kliūtis jau už nugaros, sukiojant vairą šiek tiek sukiojasi ir pačios linijos iš šonus, tai na, gaila, kad neturim papildomų kamerų, bet bent jau šita yra labai gera. Nu, apie klimato kontrolę pakankamai trumpai, šį kartą turim 3 zonų, 1, 2 ir 3 gale. Valdymas vis dar nėra perkeltas į multimedijos ekraną, kas padaro tą valdymą patogiu, 2 ratukai temperatūrai, keletas valdymo mygtukų per vidurį ir ekranas matyti informaciją. Vairuotojo ekranas yra skaitmeninis, tai nėra visiškai pilnai skaitmeninis ekranas, prie kurio mes esame pratę, yra tokios lyg ir kelios atskiros vietos, kurios keičiasi valdant ekraną multifunkcinio vairo pagalba ir aišku, dar šone yra vienas papildomas mygtukas informacijai matyti. Atrodo gan keistai, ko gero bent jau man pilnai skaitmeninis paprastas ekranas atrodytų šiek tiek gražiau, bet iš esmės viską valdyti pakankamai paprasta, informacija aiški, o keičiant važiavimo režimą, keičiasi ir pačios vizualizacijos, kurios turi net 3 skirtingas spalvas. Tai man gal būtų gražesnis paprastas, bet iš esmės su juo viskas labai gerai. Na, o kalbant apie vairą, tai jis yra vienas iš storiausių, kokius esu sutikęs paskutiniu metu. Šiaip jis apsiūtas oda, pakankamai malonus lietimui, nėra per storas daugumoje vietų, išskyrus vat, šiose vietose, kaip mano kolega sakė, mažytė moterytė gal ir net neapimtų pačio vairo. Kaip ten bebūtų, kaip ir sėdynės, jis dėja nėra šildomas, bet yra multifunkcinis, kairė pusė valdo autopilotą, dešinė pusė valdo borto kompiuterį ir leidžia, sakykime, atsiliepti į skambutį. Jis taip pat yra ir šiek tiek reguliuojamas, turi keletą skirtingų padėčių, o šonuose dar yra ir mentelės skirtos permesti pavaroms, kas gerai, sukant vairą, kartu sukas ir mentelės, tai pavarą galima perjungti net ir ant posūkio. Dabar pereikim prie dėtuvių. Tai durys ir dėtuvės man patinka, jos yra pakankamai plačios, turim atskirę vietą įsidėti butelį, perskirtą vietą susidėti kasdien vežiojamam daiktam. Kairiai vairo pusėje turim mano pastoviai minimą fainą dėtuvėlę, kuri yra tokio dydžio, kad net telpa mano telefonas, kas jau rodo, kad jį yra nemaža. Tada turim užsidarančią dėtuvėlę štai čia, kur vėlgi telpa mano telefonas, atskira dėtuvėlė kažkokiem tai gal centam, USB jungtis, 12 voltų jungtis, 2 padelių laikikliai ir kas geriausia, viskas užsidaro. Porankis nėra pakankamai gilus, tokio gilio, bet toks dydžiau jam užtenka. Ir turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri yra tokio mano galva vidutinio dydžio, bet ne pati giliausia. Nu, o dabar atsisėdau galą, kaip visuomet sėdžiu pats už savęs taip, kaip vairuoju, tai sakykim, vietos kiekis yra ant ribos. Mano keliai dar nesiliečia į sėdynę, bet beveik telpa vienas pirštas. Tuo tarpu, aišku, pėdom labai daug vietos, net nepaisant to, kad priekinė sėdynė yra žemiausiai įmanomai pozicijų. Galvai vietos gerokai daugiau. Langas atsidaro iki pat apačios, bet kadangi yra milžiniškas vėjas, aš jį iš karto uždarysiu. Turim porankį su 2 podelių laikikliais, kurie užsidaro, tai mūsų alkūnė bent jau neįlys į vidų. Taip pat atsidaro ir vidurinė dalis, tai čia galim įsidėti slidę, šakę, kastuvą ar kitą ilgą dalyką ir vis dar važiuoti keturiese. Taip pat turim 12 voltų jungti, kaip minėjau, 3 klimato kontrolės zonos kontrolė, porą kišenėlių iš kiekvienos sėdynės, ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimai su dangteliais, kurių niekada nepamesit. Na, o jeigu reiktų važiuoti penkiese, tai vidury sėdėti nelabai norėčiau, nes išsilenkė nugarą. Pradeda remtis kelias į sėdynę ir pėdom vietos nėra ypatingai daug. Ir dar vieną įdomų dalyką paminėsiu, štai čia yra tokia vieta, kur galima įsistatyti metalinės groteles, jeigu aišku jas turit, bet yra ir papildoma vieta atsilenkus sėdynės, tas pačias groteles galima perkelti ir čia ir pavyzdžiui gale vežti 8 šunis ir jie neperlips pas jūs į priekį, kol vairuosit.
BMW X3, Audi Q5, Mercedes-Benz GLC visų bagažinių talpa vienoda – 550 litrų. Tuo tarpu parodysiu, kokie BMW X3 bagažiniai yra praktiška. Dugnas, aišku, yra dvigubas, čia galima susikrauti nežmoniškai daug kasdien vežiojamų daiktų, tarp jų ir kablį prisijungianti. Aišku, čia apačiau vietos nebebus, čia yra akumuliatorius. Toliau, turim tvirtinimus sunkiam krovinui, iš kurių du netgi reguliuojasi priklausomai pagal jūsų poreikį. Turim kišenėlę kairiai pusiai, porą atsilenkiančių kabliukų patogiai pakabinti pirkinių krepšeliui, 12 voltų jungti, ypatingai patogiai atsilenkiančias sėdynės poros rankenėlių patraukimu ir žiauriai daug vietos. O dabar keletas dažniau pasitaikančių problemų. Plug-in hybridinės sistemas turinčių BMW X3 modelių savininkai minėjo pasitaikančias krovimo sistemos problemas. 3 litrų darbinio tūrio benzininiuose varikliuose pasitaiko problemų dėl dingstančio aušinimo skysčio, o kai kurie trečios kartos X3 automobiliai susidūrė su start-stop sistemos gedimais. Išvažiavus į kelią pradėkim nuo pokalbio apie valdymą, kuris turi pripažinti, šitam automobiliui yra puikus. Važiuoklė puikiai klauso mano vairu perduodamų komandų, kėbulas nelinguoja į vieną ar kitą šoną, važiuojant staigiau į kažkokį posūkį ar vingiuotų užmiesčio keliukų didesnių greičių. Na, automobilis tikrai suteikia man pasitikėjimo, sukibimo netrūksta ir atvirai pasakius, man jausmas panašesnis, kad vairuoju ne SUV tipo automobilį, o kokį nors, pavyzdžiui, sedaną. Pernant prie komforto, tai, na, automobilis pakankamai komfortiškas. Jeigu reiktų lyginti su, pavyzdžiui, Mercedes-Benz GLC, tai taip, X3 tikrai pralaimi yra gerokai kietesnis, bet iš esmės čia komforto tikrai netrūksta. Gal tik tai šiek tiek greičiau pervažiuojant per gulintį policininką ar aštresnę duobę, galiniai keleiviai gali sulaukti šiokio tokio smūgio, bet priekyje viskas kaip ir labai neblogai. Greičių dėžė, kokią turim šiandien, tai yra 8 pavarų automatinė ir tai yra absoliučiai vienintelė pavarų dėžė, kokia galėtų būti su trečios kartos BMW X3, bet tai yra labai gerai, nes pati dėžė veikia puikiai, pavaros perjungimos švelniai, jokio, na, to vadinamo lago momento starto metu nėra, o jeigu yra, tai vos pastebimas. Žodžiu, jos bijoti nereikia, su ja važiuoti bus gera, eikim toliau. Kalbant apie sąnaudas, 2 litrų darbinio tūrio benzininis variklis, tokį kokį turime šiandien, jiems maždaug, na, apie 9 litrus 100 km benzino, priklausomai nuo jūsų dešinės pėdos sunkumo. Ir tai yra ganėtinai normalus rezultatas, turint omeny, kad čia yra automatas, benzinas, automobilis tuščias sveria beveik 1,7 tonos, SUV tipo kėblas nėra labai aerodinamiškas, tai čia nelabai galiu pykti. Jeigu norit, sakykim, taupesnio, ekonomiškesnio varianto, tai tada dairykitės arba į dyzelius, arba į plug-in hybridus, jeigu jūsų važiuojami atstumai nėra dideli ir turit kur patogiai tą automobilį kasdien pasikrauti. Kas liečia matomumą, tai šitas vidurdėlis man perteikė labai gerą vaizdą per galinį langą, platų, tai manau, kad ten situacija pakankamai gera. Statramščiai gal ir truputėlį galiniai turi storumo, bet gale dar yra papildomi langeliai, per kurios šiek tiek papildomai matosi. Prieki, vidurdėliai dideli, stiklas platus. Matau netgi patį kapoto priekį, sėdėdamas pačioj žemiausiai pozicijai, kas yra labai gerai. Vienintelė vieta, kur gal galėčiau prisikabinti, tai šitas statramsis toks pakankamai storas, tai kartais kažkur išvažiuojant ar sukant į kairę arba dešinę pusę, gali susikurti šiokią tokią nematomumo zoną. Bet tai nebus labai didelė problema. Na, o garso izoliacija visgi, kaip ir daugumoje BMW automobilių, čia yra pakankamai gera. Šį kartą turim turbūt prastokas padangas, tai jos truputėlį girdisi, bet net važiuojant 100 km per valandą greičiu, beveik negirdžiu jokio švilpimo, kas yra puiku. Na ir su kolegomis keleiviais susišnekėti galiu tiesiog puikiai. O viena įdomiausių šio automobilio, BMW automobilio detalių, kad čia yra įmontuota posūkių rankenėlė ir ją nulenkus, įsijungia posūkis. Taigi, kaip visada, ar verta pirkti trečios kartos BMW X3? Automobilis yra komfortiškas, kokybiškai valdomas, prabangus ir net praktiškas viduje, todėl jeigu kaina jūsų negazina, manau, drąsiai važiuokit ir pirkit.
O aš, bičiuliai, su jumis šiandien jau atsisveikinu. Kaip visada, ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit palaikint, pasubscribint ir gyvent savo gražų gyvenimą. Iki!